Vilnius. Gautas pranešimas, kad agresyvus klientas nesutinka apmokėti už taksi paslaugas. Sveiki. Traukį. Liepiam iš automobilio, gerbiamasis. Ką čia sugalvojot? Taip, rimtai. Labą vakarą, būsiu vyriausias patrulis Katkevičius. Kas nutiko? Dėl ko čia šokot? Aš nieko. Tai palaukit. Tai čia ponas iškvietė. Taip, iškvietė, nes jūs polit mūštis ir nemokat. Aš moku. A, jau mokat? Kiek skolingas? Ne, tai man maišku išpylėjo. A, supratau. Išpylėjo, man smagiau. Taksi vairuotojas paaiškino, kad klientas ištepė automobilio saloną greito maisto padažais ir trenkė jam per veidą. Jaunuolis skundėsi, kad taksi vairuotojas laikė jį už galvos, kol atvyko pareigūnai. Tai laikė jūs, gerai, supratau, pretenzijų turėsit, važiuosit tai. Komisariatą. Ne ja. Jūs turėsit, ne jūs. Ja. Jis iš tos pusės paėmės. Į pirmą pavažiuosi? Ne, laiko. Čia užtruks tau 10 minučių pareiškimą parašys ir viskas. Jeigu turi pretenzijų tu jam. Jo, čia cheminis tai jau būtinas. Automobilio sėdynė, kaip reikiant įtrinta sojos padažu ir wasabi krienais. Tokiame salone net ir Japonai nevažiuotų. Ir ką, atsisakė mokėti? Tai apie ko čia mokėti, tai mašiną valyti. Tai aš suprantu, bet turiu omeny užvalymą. Ne, tai jo, tai yra plovama, tas nevalyma. Kol pareigūnai aiškinasi situaciją, sushi mėgėjas nusprendė išlipti iš balaus sausas ir kiek įkabindamas leidosi bėgti. Prasidėjo gaudynės. Deja, alkanas greitai nepribėgiosi. Vaikinas netrukus pagaunamas ir sulaikomas. Duodam kitą ranką. Duodam kitą ranką. Atiduodam. Dar kartą kartuoju. Atidaviau kitą ranką. Ką? Ant šono. Kojas prie savęs. Stojam. Stojam. Baig. Spraim. Ei. Gali pinigus pasakyti? Ką? Kokios jau važinėjo? Tai gal mūsų? Iki, kur jie pinigus? Iškart išmėta. Atidavai pinigus. Nieko tu neatidavai, juk filmuojam yra. Baig čia. Baigit. Vyjimės asmenį išmėtė. Pinigus. Kurie buvo skirti taksi vairuotojų. Jo, turėjo susimokėti taksi vairuotojų, nesusimokėjo. Pradėjo šalintis, pradėjo vytis. Kol gaudėm, mačiu, kaip išmetė pinigus. Asmenis laikėm. Bėgdami nuo meškos, medžiotai mėto drabužius. Bėgdamas nuo pareigūnų, jaunuolis mėtė pinigus. Tikėjosi, kad pareigūnai puls rinkti ir jis spės pasprukti. Deja suklydo. Kojas plačiau? Čia. Kas? Kas va, ne? Sėdam. Jau vėlus. Atsiprašinėti. Jaunuolis pristatytas į komisariatą. Įvykis tyriamas. Šaunuolis, kad bet atsiprašot.